visi, mėly krepšinio bičiuliai, dar vienas sekmadienis ir tai reiškia, jog dar viena BetSafe LKL dvigubą krepšinio porciją. Pirmiausia, keliamės į Kauną. Ša, Ignas Brazdėkis, Akilė Polonara ir Kevarijus Heis. Gedraitis jau uždarytas, išmesti kamuolį ir pataiko. Igno Brazdeikio metimo technika yra patobulėjusi. Ir pats Vaidas Čeponis netgi savo priskiria Laurus, jog kažkokį trenerį parekomendavo. Laurynas Birutis pasirodęs aikštelėje, tolino krepšio, bet iš karto dvigubina gynybą prieš jį. Lavas Ga, susitarimas aiškus, bet dvigubą gynybą turi savo kainą. Žalgirio kamuolį. Gražiai skirsto perdavimus komandos draugams šį vakarą, kamuolį prarado. Tiesa, Lekavičius, Jogminas. Ok, 2-3 puolė Lavas Ga. Įpykęs matyt buvo šiek tiek. Žaidė praėjusiais metais Suomijoje, Vengrijoje. Šnitas, wow, per Darvydą. Na, į tą zuką. Vėl panaši situacija, vėl Bergaudas iš neblogos padėties, toškų nėra, bet Darvydas. Laimės pirmąjį dalį, tik 14 minučių sužaista, 17 baudų jau metė pirmąjį. Roland Schmitz. Jį varžavo, bet kamuolį ištraukė iš jo rankų. Andersonas greitai meta iš to. Kaip kainuoja kamuolį prieniškiams. Kavičiaus greitas metimas savo stichijoje čia. Šmito perdavimas Dimšai, prie jojo gėlą, Dimšos metimas per varžovo ranką, taiklus, ketvirtas. Bet Andersonas atrodo, kad žais pats. Meta per Rolandą Šmitą, koks Markusas Gavardas. Kamuoliu gali žaisti nugarą prieš Lukošiūną, atėjo į pagalbą Birutis. Teisėjo švilpukas. Jogminas nėra ko mesti per Lauryną Birutį, jokių šansų permesti aukštą ūgio net nėra. Darvydas! Ir rezultatas lygus. Šiame kelinėje, taigi Labas Gas turi ir dar vieną kozeriuką. Galimybę varžovams prasižengiant stoti prie baudų metimų linijos. Po pertraukėlį. Metimo rakilę Polonarą. Labas Gas gali išsiveržti į priekį. Karolis Gedraitis iš eigos. 3 taškai! Jau rungtynių pranešėjas pradėjo raginti žangvės ir galius. Tomas Dimšas. Štai čia matome spoką. Tarp Karolį ir Dovio, Dovis dar kart iš toli ir dabar jau taip. Na, tai laikas. Jogminas nenukeliavo kamuolys, iki keliačiaus spėjo prie jo grįžti. Šmitas, Darvydas iš kampo 3. Dovidas Gedraitis atsikrato kamuolį, Arnas Butkevičius. Polonarai, Polonara kyla ir čia jau jau atakos. Spaudžia dabar kamuolį Tomas Dimša, Darius Darvydas su juo. Žalgirio ir Labas Gas, šou elementai. Reiktų dar vienos pražangos, bet jos nebėra. Vilsono metimas netikslus ir pagaliau šitas mačas baigėsi. 86-80, Žalgiris išvargsta pergalę prieš paskutinę lygos komandą.